Pigų žaidimą ir elektroniką gadua.com. Kapitan! Pizdėts! Pizdėts! Normalna, normalna! Mašina numeris. Tuple. Oi! Sveiki! Nu va, va, atsilenkimus darau. Karočia, pakelė atlyginimą fabrikose, net streamint nebereikėjo. Bet dabar ankūro trūksta. O, sveiki! Nu ir ką aš noriu pasakyti. Va. Va čia. Pasiemat savo taurelę, susimokat pitaką, kur Lietuvoj už pitaką nieko jūs nenusipirksit klubasikė. L2 Republic Lounge, angliškos kainos, anglišką valiutą, galit ir europietišką valiutą, galit ir nesvarbu valiutą. Bet kokią valiutą susimokat 5 eurus. Va. Čia. Pasiemat taurelę ir pradedam. Ačiū jums labai. Šimtas metų! Nu tai sveiki! Kaip vaizdelis? What? Pala! Hauda! Kabum! Iš karto! Iš karto išbandė alertą! Tai ką jūs veikiat? Labas vakaras! Ką aš dar norėjau padaryti? Galvoju, laikas nueiti į tualetą yra. Tai jaučiu, aš ir naisiu. Vieną minutėlę ir tada turbūt eisime žaisti. Gerai, davai vaikas. Tai va, gerai, davai. Dabar išrenkime šio vakaro kamuliukus. Geltonas 53. Geltonas 50. 7. Mėlynas 7. Opa! Kągi, sveiki atvykę, tai va, ką aš jums noriu pasakyti. Ir važiuojam, bomb has been fucking planted. Važiuojam dabar, va dabar tai važiuosim. Jūs turit iki streamo pabaigos minutę 17. Jeigu nedetonuosit, aš tikrai išeisiu, žinokit, aš nemeluoju. Aš bandau, čia krapštau laidelius, dabar nieko nerandu. Nu ką, buvo malonu su jumis draugai šiandien susitikti. Va taip streamą užbaigsim. No. Oh shit. Gerai, davai vaikas. Oh my god. Fucking clutch paskutinę sekundę. Так, я не понял. Я сказал, не понял. Ну как, нера? Ну нера, ну... Нера 90-го человека. Ну... Все, пиздец, ну... Бар closed. О! Блядь! Ты ёб твой мать, сакёв шефы, блядь, сутворките, егу тваркай, ёб! What the fuck is this shit? Pai, pakelkim taurės, toj hebra, toj. Sveiki, sveiki, pa pirmoji. Nu tai ką, sveiki, penktadienis, a ne? Kabum. Ką tu svaigsti? Ką tu fucking svaigsti? Kaktusai? A tu vapšė, tu savo galvą mastai. Sakoro. Vo. Vo.
Dovana, sako. Dovana. Ačiū už dovaną. Tai kas čia 200 eurų ir 3 ir 3 spam eurų? Tikrai nieko. Kabum. Kabum. Normalu, sesija ne šimta vienu iš mes, bet aš tu tik par pasakyti, kad dar neplink. Ir man kamera nereikia, aš sakau dabar. Nemėtit bombų. Va. Tokį disą, va. Kiek mes jau šia... Kiek plėt surinkom? Aš tai fėjos pasilgau, sako gamers, dėl ne, tai zavys, aš irgi pasilgau, žinai. Davai, vyrai, be bairių. Užtenk. Bet, turėkit saiko. Zavys, na. Aš, na, nesiorientuoju. Bet ar gamers dead dėl tų aplenks, Tommy? Buvo 6 štuka 700. Pizda. Dabar, na, jau viskas, bet. Ką aš galiu pasakyti? Nieko negaliu pasakyti. Bepročiai, begalviai. 709 eurai per fucking cam 2 minutės. Jūs, blėt, biški suvokėt, ką jūs kalbat. Nu ką, važiuojame? Su žaliapjove. Davai, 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 davai. Kokie greitai. Oi, oi, oi. Ne, tai zyga. Nu ką tu darai? Kodėl aš vienas susikūšu? Ei, tu! Kur tu skrendi? Važiuok! Gandonai! Gandonai! Važiuok! Važiuok! Arklys! Blia! Tis tik tu na... Ai! Ai! Ui! Ne! Važiuok! Ne! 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 Tik tu na... Oi! Tik... Tai ką tu, b***s? Eik tu, n***, chui, b***. Įsijum! Negaliu, kiek galima, kiek galima, kiek galima, kiek galima. Aš sapnavau, kad tie, kas pabaigė 12 klasių ir tipo nepriklausomai nuo amžiaus, turi grįžti į Lietuvą, pakartoti 12 klasės visą kursą visus metus ir laikyti egzaminus iš naujo. Aš sėdėjau fucking matematikos suole su savo visais klasiokais ir aš jam sakau, kaip čia taip, čia sakau, čia tik vienai pamokai tipo susirinkom, ne, sako. Sako, egzaminus laikysim. Tu, žinok. Eik tu, s***. Kur tu, pasuoji, b***? Negaliu. Nu tai pasuok, jeigu pasuoji. Eik tu, načior, b***. Tu, jopt, vai mat. Nu ką tu, b***, smūgiu. Eik, b***, dinklinį žaidžia, daunas. Imk į rankas. Pasuok. This one, this one. Oh. We'll be right back.
Thank you.